Sveiki žvėjai, su jumis sveikinasi vėl FVS klubas, aš Edvardas ir susitinkam FVS dirbtuvėlėse. Šiandien tema platformos ratų sistema. Taigi, būna situacijų, kai nuvažiuoju į žvejybą ir noriu patikrinti vietas, kur realiai reikia toli neštis įrankius, daiktus, o kadangi mes tokie išprotėję žvejai, tai pas mus daiktų vat, visas kalnas ir tokią krūvą nutempt iš vieno karto yra į didžiulis iššūkis. Tai vat sugalvojau pasidaryti savomis rankomis transportavimo sistemą. Ir viską apie šią dieną viskas iš eilės. Ir čia viskas yra galutinis rezultatas. Dar bus tobulinamas galas, bet čia vėliau, šiemet bus ir taip geriau. Parodysiu, kas kur kaip, iš ko susideda, kaip padaryti. Tai parodysiu, kaip padaryti sistemą, parodysiu, kaip surinkti ant platformos. Platforma Matrix, 25 koja. Parodysiu, kaip susidėti daiktus ir parodysiu, kaip susidėti daiktus, tai yra čia yra komplektas daiktų, kur yra nakčiai lempa ir akumuliatorius. Tai realiai, jeigu važiuojat kažkur dieną ir reikia toliau pasivežti daiktus, tai komplektacija gali skirtis. Plus dar neturiu meškerėm dėklo kol kas, keliauja jis pas mane, tai čia yra komplektas be meškerės dėklų. Taigi žiūrėkit, viską parodysiu šiame video. Kas kyla klausimų, galit klausti ir važiuojam. Gerai, dabar papasakosiu, kaip pasidariau sistemą. Tai yra buvo man įdomiausia, kaip padaryti va šitą dalį. Ir kažkaip nuvažiavęs į parduotuvę, pamačiau va tokius varžtus. Tada aš juos paėmiau gražiai, suvirinau į krūvą. Va šita vieta. Suvirinta į krūvą viskas. Ir po to paėmiau vamzdį, tokį pas save radau, iš jo galima nusipirkti. Jis yra 26-27 storio, vidus 20-22 kažkas tai plius minus. Žodžiu, jį vat tilpo šitas vamzdelis. Čia yra 21. Tai vat jis kaip tik milimetras į milimetrą įlindo į šitą. Čia vat toj vietoj stovi toksai va. Nu, dar iš to vamzdelio dar vienas išeina man. Tai vat, čia vat įkaliau tokį vat visą iki čia ir tada jį privirinau prie šitų dviejų varžtų. Čia va, privirinau pagal rato storį, nupjojau sriegį, susimažinau pagal veržlę, kad man va maždaug tiktų va, truputį turėtų judėjimo, kad neužspausti, ir veržlė va su nu čia plasmasė kažkokia tai neguma, nu kad neatsisuktų. Tai vat ir gavosi va toksai. Čia paskui vat yra čia ir ši čia va, tokia veržlė yra virinta, jinai va puikiai užsimauna va čia
Čia truputį reikėjo jau pašveist pačią veržlę, kad užsimaut. Ir jinai čia vat yra, kad gražiai būtų vat. Ir čia va, kad ratukai atsiremtų. Ir jas privirinau. Aišku, tas virinimas nėra čia, kaip sakant, noriu parodyti, kad aš nei svaršiko nieko nebaigęs, virinu tikrai baisiai čia, nu, čia nėra nieko ypatinga, bet užtat laiko tikrai jie nenulūš. Ir tikrai va turint namie bent kažkiek mokant virinti, galima pasidaryti va ratų sistemą platformai. Tai va, auseles padariau va iš tokio va metalo. Iš pradžių privirinau, nu, atpjoviau tokį va tokį trikampį va atpjoviau, čia privirinau. Ir paskui va čia, nu, čia išpjoviau. Iškrėžiau skylės. Ir viskas. Nudažyta irgi vat, paprastai, purškiamais dažais. Nieko ypatingo, nusitrins, vėl nupurkščiu. Aišku, nusitrins čia. Nieko stebuklingo, jokių dažai ten, ne milteliniai ir kaip ten. Žodžiu. Per dieną maždaug pasidariau šį. Toliau čia dedasi va tokia detalė iš irgi iš kelių vamzdelių. Čia irgi kažką namie randant galima pasidaryti va. Pasidariau vairalazdį prijungti. Radau tokius varžtelius. Nu, čia bus, aišku, varžtas truputį per ilgas, bet bus gerai. Tai va, tu vairalazdė. Ir aš vis galvojau, kaip padaryti, kad negręžti platformos rėmę skylės, kad įstatyti va šitą vietą va, kad įsistatyti va ir kad jį temti gražiai ir kad nereikėtų gręžti gadinti platformos rėmą. Sukau galvą ir va kas išėjo va, tokią detalę pasidariau. Tai yra dvi plokštelės. Ir iš to pačio vamzdžio, va, kuris telpa čia va, ant šito. Yra čia va atpjoviau ir įdėjau. Ir viską apvirinau vėl. Gražiai apvirinau. Ir va. O kaip pati detalė užsideda ant platformos, parodysiu. Man tai, aišku, gal kiekvienai platformai skirtingai gautus, man tai gerai gavosi, va yra, padariau dar čia va skylę, kur paėmus va, taip va, suspaudžiu. Ir puikiai prisitvirtina prie platformos. Jokio klibėjimo, nieko ir aš tiesiog ją uždėsiu ir paliksiu. Ant platformos uždėta, jinai nemaišo. Uždėsiu, čia galima dar kažką prigalvot, pavyzdžiui, jeigu nenaudoji sistemos ratukų. Galima dar kažką sugalvot, ar sietui kažkokį padaryti irgi prijungimą per vidurį. Nes jinai stovi grinai per vidurį platformos. Taip va, užsikišavo. Ir man kaip tik platformos plastikas yra skylėtoj vietoj.
Matrixo platformą. Viską pamatysit, parodysiu, kaip susirenka viskas. Tai va, išmaščiau tokį dalyką, kad nereikėtų gadinti platformos rėmų, gręžti, nes paskui, nu, gaila man iš tikrųjų gražiuoti ją. Tai va, kas neaišku, klauskit, komentaruose galiu atsakyti daugiau. Šitas viskas aišku. Čia va, galiu parodyti. Taip va, susirinka. Va. Ir čia va, užsidės, įsikiš. Fiksavimo nedariau, bet palikau ilgesnį šitą. Kol kas fiksavimo nedarau. Platforma iš savo svorio prispaus. Ir va, važiuoji, tempi va. Ir sukinėjasi. Ištrauki. Gal galėsiu čia biškį kažką biškį ar tepaliuko patept, kad lengviau sukinėtųsi. Ir toliau rankena dar. Rankena man va tokia. Čia irgi nieko stebuklingo. Žiemą sulūžo vienas sniego kastuvas. Tai nuo sniego kastuvo puikiai tinka. Juodai va nudažiau visą kotą. Ir va, gražiai čia įsistato. Su tokia va. Nežinau, kaip jos vadinasi. Persikišo va. Čia. Čia va perkišu. Čiukšt, užfiksuoji. Čiukšt, atfiksuoji. Viskas. Gal į ateitį sugalvosiu kažką lengvesnio. Nu, dažai, aišku, brūžinsis jau čia jau. Dabar neseniai nudažiau. Bet nepergyvenu, nesuku galvos. Viskas čia gerai. Išeina. Tai vat. Ratukai patys pigiausi. Irgi nieko stebuklingo. 5 eurai su centais kažkas kainavo vienas ratukas. Tai va, 4 reikia. Tai va, apie 20 eurų vien ant ratukų. Ir čia metalai, nu, nežinau, 100 eurų čia net tikrai neišeis. 50 eurų gal, jeigu išeis čia viską pasidaryti. Gal ne tiek, jeigu namie randi viską. Aš viską radau namuose. Pirkau tik tais šitos varžtus su, aišku, elektrodai. Šitie vat kainuos, bet tikrai ne kosmosas ir tikrai pigiau išeis negu pirkti. Aišku, čia tiems, kurie, na, patinka konstruoti, padaryti savo. Toliau pereinu prie galo. Galui dabar pasidariau iš vis dabar labai paprastus tokius va. Čia yra liumas. Aišku, tokie būtų lengvesni, bet man jie nepatinka, nes, nu, čia tas aliumas labai silpnas. Aišku, jis dabar atlaikys, gal jis laikys ir labai ilgai, bet vis tiek noriu į ateitį pasidaryti ryšius. Dėl to dabar dar nusipirkau tuos šitos du. Tai į ateitį va irgi padarysiu iš metalo. Va, padarysiu, privirinsiu taip va. Čia, aišku, išsipjaus. Ir prisidės va taip gražiai, apsivirins lygiai ir bus irgi va toks galiniai laikomieji šitie va dabar tokius. Dabar kaip aš juos padariau aš juos taip. Jie užsimauna. Tokius žiedelius padariau. Ir vėl tuos pačius fiksavimus padarysiu. Va, taip. Ir va. Kol kas bus šitaip. Ne, tikrai atlaiko. Buvau uždėjęs. Aš sveriu dabar 100. Buvau užsilipęs, jie atlaiko.
ėmė aliumas šitas. Bet, sakau, per laiką pasidarysiu normaliai. Šiemet, manau, bus taip. Žiemą galėsiu vėl konstruot. Dabar reikia varyti žvejotai. Nenoriu, kaip sakant, reikia kažkur prieiti. Tai tiek va iš surinkimo. Kas neaišku, klauskit. Na, o dabar parodysiu, kaip surinkti sistemą ant platformos. Jau surinkom visą
platformą. Ir dabar parodysiu, kaip viskas susideda. Realiai dar nerinkau, bus iššūkis iš tikrųjų, kaip sumastyti viską sudėti. Bet maždaug taip apgalvojau, tai gal ir greitai sudėsim. Žodžiu, bus akumuliatorius, apšvietimas, ruošiamės vos ne naktiniai žvejybai. Kažkur į tokią vietą, kur sunku susinešti viską iš karto. Viską sukruojam. Dar yra tuščių vietelių, yra lempa, akumuliatorius, lempa naktinė. Tai realiai, jeigu važiuoja dieną žvejot, du dideli ir sunkus daiktai atkrenta. Kibirai va gražiai žiedą susideda. Meškeris prispaustos, niekur nedings. Aišku, aš dabar neturiu dėklo meškerėm. Vežiuojuosi taip, bet dėklas irgi bus ne problema. Ant viršaus užsidės. Irgi su timpom prisitems ir bus super. Čia irgi dar yra vietos. Dar mano toj dėžutėj platformos yra vietos. Dar realiai ant viršaus kažką galima padėti. Kažkokią tašytę su maistu, su masalais. Dar kibiruose yra truputis vietos, masalai gali dėtis. Žodžiu. Tai va taip gavosi.